Ушли от Марии! Okay, sveiki, čia Šarnas ir šiandien mes lošime The Hunger Games VCH Survival Game serveryje. Ir tu pamatysi stebuklingą nuotykį, atsitikimą, su kuriuo aš šiandien filmuoju. Ką aš įsivaizduoju, kalbu va, kaip matos Wormsas prie manęs, kaip Wormsai, bėgam pas mane, paskui mane, paskui mane, idiom! Ir aš panikuoju! Idiom! Idiom! Bet tave vejasi, mani irgi, aš jį aplenkiu, bet mus vejasi. O idiom! Ja ne žinau, ką tu sakai, mes idiom! Tu armūrą turi, tu bastard! Tiesiog lysk į viršų, aš apsaugosiu. Lysk į viršų, lysk į viršų, lysk į viršų. Žudau žmonės. Aš viršui. Tu viršui jau. Au, žudau žmonės. 3 killai, double kill. Opa, gerai, stumi. Duodu vaizdu, kaip sakoma. Ai, nu, whatever. Aš turiu kelnes. Wow, what the fuck, what? Iš niekur ne, oh shit, dar vienas šyvelis. What the... Mirėjai? Ne, Carnas gavo ultra killai, įsivaizduoji? Nice. Ačiū. Okay, čia yra žiauriai daug čestų, jeigu atvirai. Tai tiesiog dabar, žiūrėk, aš tau duodu ginklą, žiūrėk. Im ginklą. Vormsai, dabar apsaugok mane, okay, aš išėmu viską iš čestų, okay? Okay. Nes aš visus mano manimu čia žinau, okay, tu jau daugelį čia atidaręs, kai matau. Tuo ir tada galėsim bėgti iš čia, tiesiog, chill. Tuo ir plauksime. Yra čia crafting table? Sponė yra, tai tau ko? Galiu atminį kartą pasidaryti. O, okay, liuks, tai tada žiūrėk. Okay, pala, man reikia biškius regreitin, aš tau turiu dar beje daiktų. Gerai, kepurė, turi kelnes. Lanką tu turi? Ar turi lanką? Aš neturiu. Aš neturiu lanko. Okay, bet čia buvo žiauriai, man paina, patiko man. Aš, kruočiu, man buvo jau nukritę iki 3 širdučių. O man po tiek kilų nukrito iki 1,5, man atrodo. Exactly. Okay, tai žodžiu, leidžiam įsivą apačiai, ar jau įleidės, okay? Jo. Netgi nereikia, jo. Aš bėgu į sponą greitai. Tai va, okay, tai bėgu į sponą. Nes ten dabar neturėtų būti žmonių. Jo, aš bėgu tave pabandysiu apsaugot, ar beje. Tai, tipo, gal išėjęs kažkas gero? Ar ne? Sponė, kur čia crafting table? Čia nėra crafting table. Čia vidury, tiesiog bėgu tą patį sponą. Va, yra. Okay, aš tave saugau. Man biški FPS'as krenta. Kokį kardą turi? Ai, gerai, galime. Nu, aš neturiu labai gerą, bet gerai, tarkim. Pas mane geras armoras, tai pas mane viskas normaliai. Pas mane geresnis kardas, tai mes lygus. Jo, mes pakankamai lygus. Okay, tai nežinau, tu žinai šitą mapą? Ne. Okay, reiškia, mes prakyšim. Kaip ir visada, jau 5 žaidimus išėjai. O, žmogus įkrito į spastus. Įkrito į spastus šiuvelis. Nieko nedarysiu. Aš turiu iškikinį, kadangi jis spastus ir jis tikrai neišlys iš ten. Ai, tu tiksliai, tu čiagi verkas. Jo, aš tiesiog iškikinu, gerai? Gerai. Ir tai bus galima sakyti, kad tai bus dar vienas kilas mūsų. Nes jis įkritė, žmonės, kurie dabar nesupranta, kol aš iškikinau, kadangi jis įkritė į spastus, ir man atrodo, netgi čia neįmanoma niekaip išeit, tik tai va gal iš čia peršokt. Tai gal, nu žodžiu, vis pirma, tarkim, įkrito į spastus, neįmanoma išeiti. Karoči, Ender Perils is the day. A jo, ašgi turiu Ender Pearls, bet visien, nu, jis man atrodo net neturėjo, jis labai silpnės apsirengęs buvo. Bet to maisto reikia, ne? Ne. Nereikia maisto, okei. Okay. Tai gerai, tai žodžiu. Čia irgi spastai šitas namas. Ne. Ne? Ne, gal netgi įeiti jį nori. Nenoriu, aš bijau. Nenori, okei, okay. Nes aš šiaip čia yra du čestai, jeigu čia būtų originalus mapas, tai, nu, tipo, kaip visgi, originalus, tiesiog, pats pirmas, tiesiog, atsisintimas, tai tame name yra Diamond Swordas. Oooo. Vormsai, kur tu pabėgai? Ai va, okei. Aš pirmą atsilikau. Okei. Gerai. Ai, betau Ender Pearl, atsiprašau, žiauriai, atsiprašau. Net leisiu, viskas. Naudok jį atsakingai, draugė mielas. O, išnaudoju. Malonės. Dabar pergalė mūsų. Okei, man tikrai žiauriai krenta FPS'as. Okei, bėgam toliau. Kur? Nežinau, kalnačiui. Kalną, nu bėgam. Aš jeigu atvirai daugiau čestų nežinau, kiek žmonių beje likę yra gyvi, 7 žmonės yra likę tik tai gyvi, tai tikėkimės kažkas gero išeis. Pradžia tikrai neblogai buvo man. Yra. Kur tu esi? Prie tavęs. Kur tu žiūri? Ai va. Ten ant kalno matau pastatą, aš turiu minimapą, tai aš truputį matau daugiau negu visi matai. Ai, okei, okay, ne, čia šiaip pastatos yra pats čestą, bet nu visiems, čia nelabai apsimoka. Manau, į sponą galime eiti, gal žmonės, gal bus ten žmonių. You know what I mean? Yeah, I know. Alrighty then! Where are you? Hello! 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 O, žiūrėk, Arnas su Wormsu ima į burną ir čiulpia all day, all night. Oh yeah, fuck yeah. Dabar remiksą tegu kas nors padaro. Jo, dabar tipo. Arnas ir Wormsas. Ima į burną.
O magai aš matau, Niką matau. Arba ne. Ne, atrodo. Ne, nematau Niko. Shit. Okei, okay, aš manau, kad į spawną einam, tiesiog. Lead my way. Į spawną, tai ten. Spawnas va matas. Okei, okay, okei. Okay. Lead my way, please. Aš? Yes, you. O, kokia man garbė. Man yes, pavalgyti reikia, ten yra žmogus. Okei, okay, paim. Palauk, aš pavalgysiu neimdą. Ne, baisu. Jis man tai failina, jis nieko mane nuomė. Man nuomė 3 laifus, atrodo. Okei, okay, aš net nespėjau dabėti. Okei, okay, palauk, aš turiu tau daiktų, palauk, sekundę. Gerai, aš turiu, tik užsidėjau kelis daiktus. Aš žiūriu, ar nieko nėra. Žiūrė, ai, aš tau daiktų, ai va, nu, nebent šitas daiktas, žiūrė. Okei. Okay. Is it okay? Ir, žodžiu, višiukai importinis. Import, o? Aha, ir iš dar... Iš Danijos, ne? A, ne, iš Danijos kiaugės eina. Ir menkės gali dar duot tau. Gerai, man aš turiu valgyti. Okei, okay, man... Man taip... Ja, žinai, aš tą noksą duosiu gal ten vaną. Tiesiog apsaugok mane, okei? Okay? Okei? Okay? Nu jo, kok. Noks, nežinau, viena haš ir... Tu... Tavęs klausiu, kokiai tu arenai. Kaip? Tavęs klausiu, kokiai tu arenai. 11. Okei, okay. Žinai, dabar, žinai, man atrodo, aš turiu dabar, be stikų dar biškį maistą turiu to geresnio. Pats aš turiu truputėlį maistą. Turi kabulstoną man... gal? Ne, aš kabulstoną neturiu. Na, aš pagaliukų turiu galėčiau duoti. Aš irgi pagaliukų turiu 9, ne. Man reikia kabulstoną, tikrai. Ai, tas šyvelis, kurį aš iškikinu, atsimeni, kuris pasus įkrėda, jis turėjo kabulstoną. Šit. Nenoriu, ai, bet aš tuos pasus galiu nukrist ir po to išėjti su enderperlo, ne? Ja. Apsivalka, kaip manai? Nežinau. Pasaugok mane biškį tiesiog, aš turiu tos kabulstoną vis dėlto, koks skirtumas. Pasaugosi, ne? Iš kur žinai, kad jis turi kabulstoną? Aš mačiau, jis rankoje turėjo. O, oh, okei. Okay. Tikiuosi, jie net kažkur nedingo. Gal despawn jau. Jo, tada būtų žiauriai prastai. Ir... Mūsų vis puola. Ai, jo, fuck, taigi mes jie nenužudėm. Tu iškikinai. Jo, eik tu šik. Ah, okei, okay, bet tam... Palauk, kaip man oro dabar... What the fuck, man dabar oro nebus. Shit. No. A ne, yra oro, ačiū dievui, galvo oro jau nebus. Žmogus. Kapo, ne, palauk, jis aš shiftinu, jis pamatė, jis nepamatė. Jis mirs, tu mirsi. Dar vieną niką matau, aš nemirsiu. Yes, palauk, o šūdo gavo, man, yes, teleportinus, juks, liuks, paskutinė sekundė, okei, okay, Vormsai, aš tojas. Vormsai, aš tojas. Opa, geras, tai karočiai ten žmonės. Kur? Va ten. Okei, okay, liuktai, einam gaudyti jų. Aš biškį laifą dabar turiu, bet gerai, po. Va, Nikas, va, žmogus, keivė. Aha, tai nuimk jį. Leisi to nuimk jį. O, oh, atsargiai, wow. Oh, kai geri daiktai. Liuks. Ir viską okay, tu paimi, jo. Ne, gerai, pasidalinam. Išlendam iš vandens. Ne, gerai, išlendam iš vandens, na, pasidalinsim labai gražiai viską. Duosiu tau, jo, o, oh, gerai, apsirengsim žiauriai dabar. Žiūrė, imk. Imk. Pasidalinam po vieną golden apple ir... Wow, žiauriai gerai. Jei, okay. Darbatukai. Aš koks madingas. Oh my god, you're so sexy. Oh yeah. I'm all night, wake up, 4 žmonės. Aš nesinį sužinau, kad auksas yra beveik deimanto lygio, pažiūrėk, kai manintis golden pickaxe. Tik jisai gal 10 gubai. Golden pickaxe skerta netgi greičiau. Ne, ir sužinai? Greičiau, bet jo durability yra daug mažesnis. Jo, bet sakau, tipo, jis daug greičiau, tai tipo, jeigu tu labai tipo, nori ten skubėt ir kas kažką, aišku, to tikriausiai daug kas nedarys, bet taip, tikrai, ajo, žaibai, ne, palauk, dabar žaibai, 3 žmonės, likę reiškia, mes dviesiai ir dar vienas čigonas. Okay, dabar stebėk dangų. Ten buvo, toj pusėj. Ten buvo, jis čivelis mirė, tik, nuo ko jis numirė? Nuo hit to the ground to heart, tai gal čivelis netgi ten užmušė tą čivelį, okei, okay, pažiūrėkim. Bėgam į tą pusę, ojojo, žmogus. Matau. Okei, okay. Oh my fucking god. Ką duoda golden apple, kai jis suvalgė, ten kažkokios širdutės atsiranda. Jo, do absorption duoda, okei, okay, jis dabar, padėsi man biškį. Kur tu esi? Aš čia į medį kritau ir... Shit, die, yes, okei, okay. Palauk, aš pažiūrėsiu, gal tau geresnių armorą turėsiu, to iš načiuvelio. Tai mes jau dviesi likom, ne? Jo, likom dviesi, tai tu eisim kapotis vien su kitu, tik tai dabar aš žiūriu. Tau armoro aš dabar neturiu, nebent turėtum kulipkų, tai aš mielai paimčiau, ne kulipkas, šitą lanką. Ne. Neturi lanką, okei, okay, tai palauk, aš tau, va, tikrai, jo, tikrai įsitikinu, kad nieko tau neturiu. Kaip tu taip grimėjai, tai įtamos? Kaip? Kaip tu taip grimėjai, įtamos mėtai? Paimi, nueini į
O dabar visi žmonės, kurie klausinėjo manęs, kaip aš taip darau. Žiūrėk. O, va, jau supratau. Paimi, ne, paimi, nueini į savo tą, tipo, inventorių ir paspaudi, palaikai ant žmogaus, ant to daikto Q. Savo pelytę ir spaudi Q raidę. Ir aš beje dar nueisiu pasidarysiu savo stone kardą, okei? Okay? Ne, ne, gerai. Plis, kenai, plis, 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 plis. No, kol tu darysis, aš tave mušt pradėsiu. No, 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 plis, no, no, no. Mūsų mušėk raudoną batareiką. No, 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 plis, no, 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 plis, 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 very good friendly guy, plis, plis, I like you, you very good friend, but you know, sometimes they don't make each other too very good, okay. O davai fist fight darykim. Ne, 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 prad, paran. Pas tave iron? Tai, ai, gerai, sorry, sorry, pradėjau su iron tuo, to, aš net nenaudojau šiandien, man atrodo, to iron kardo. Okei, tik keturis smūgės. Tiesiog nenorėjau naudoti to iron kardo, žinai, tipo, kurį gauni už tą kitą. Yeah. Okei, okay, tai va, tai čia buvo Šarnas, taipogi Wormsas, Wormsas po ilgo video kūrimo, nekūrimo laikotarpio ir vėl atsirado pas mane, kaip vaiduoklis mano video, ne? Vaiduoklis, jam, aš dabar vaidensis. Jo, jo. Tai va, tai jo, čia buvau, kaip sakiau, aš su Wormsu. Sikiuosi, jums tai patiko, Wormsai, kur tu esi pabėgęs dabar? Aš dabar sėdžiu, sėdžiu ir filmuoju video tolėtę su tavi. Nes kambarį daug žmonių negali tam būti. A, okei, okay, supratau. Tai va, tai jo, palauk. Wormsai, išeik iš vidurio, aš noriu su naivu atsisveikinti taip gražiai. O, šanoriu, ateik čia, Wormsai. Ateik čia. Au. Okei. Okay. Tai va, čia buvau mes dviese, tikiuosi, jums patiko, tikiuosi, jūsų laikas nepraėjo veltui. Neprailgo ir buvo visai įdomus raundas, bent jau pradžia tikrai buvo graži. Tai va, čia buvau mes dviese ir myliu, bučiu ir iki. Iki!